Rajono gyventojams artėjant mūsų šventėjai vasario 16-ąjį linkiu nepamiršti mūsų istorijos pamokų, kad jos mus sutvirtintų, kad vestų mus į ateitį, taip kaip vedė ir visą 100 metų, ir mes puikiai prisimenam, ir vasario 16-os deklaraciją 18 metų, 49 metų deklaraciją 89, tada ta mums yra tikrai labai svarbi, niekada nepamirškime to.